Garbė Jėzui Kristui. Per amžius. Toliau tęsiam savo gyvenimo ir tikėjimo kelionę ir šiandien noris pakalbėti apie tai, kas ieškančiam žmogui pirmiausia atgrasu yra gana dažnai tikėjimo perdavime. Tikėjimo perdavimas dažniausiai prasideda to nedaryk, ano nedaryk, to neliesk ir gaunasi toks dalykas, kad lyg žmogus norėtų eiti pas Dievą ir lyg jis jaučia kažkokiam tai, kaip čia reikėtų sakyti, kaip labirinte. Eina ten, ne ten pakliuvo, ten to negali. Kaip dabar reikėtų iš tikrųjų pradėti kalbėti apie tai, kas negerai su mūsų kalbėtojais, reiškia su mumis galbūt ir su tais, kurie kalba apie tikėjimą arba pateikia, arba tam tikrose aplinkybėse užaštrina tuos negatyvius dalykus, ar ne? Nes iš principo tai Jėzus jį kviečia pas save. Ateikit, reiškia, ateikit, aš jūs išlaisvinsiu, o po to, vadinkim, kai išlaisvinsiu, atsidarys ir kitas, kaip čia reikėtų sakyti, ir kitas žingsnis. Kai žmogus yra išlaisvintas, patyręs ir taip toliau. Tai čia rimta bėda problema ir mes dėl to daug galbūt net ir tikinčių praradom, tai mes, bažnyčia prarado. Tai čia ne tik už tai kalbama, žiūrėk, apie katechizaciją buvo iš pradžio labai plačiai, kad reikia katechizuoti, čia jau visus išmokyti poterių ir viskas bus labai gerai, bet paskui ne tik Lietuvoje ir jau Jonas Paulius II pradėjo kalbėti apie naują evangelizaciją. Nes ta mada tokia, kad kažką tai tik išmokai ir laikykis griežtai nuostatų ir viskas su tikėjimu bus gerai, tai čia jinai tokia, Jis nebemaitina tiesiog. Nemaitina ir atnešė tik tai žalą, iš tikrųjų. Tai štai gimė daug visokių protestantiškų bendruomenių, kurios kalba apie gyvą santykį su Dievu, bet laikui bėgant pamato ir tos pačios bendruomenės, kad ten vėl dingsta tas gyvas santykis su Dievu, nes atsiranda tam tikros taisyklės, tam tikri, reiškia, ritualai. Ir, žodžiu, visą laiką kažkas įvyksta ne taip. Tai prasideda, reiškia, įtrintis visokiausios, nesugyvenimai, ambicijos, tai apie ką mes čia tada kalbėtume, arba turim kalbėti ir kas čia vyksta. Tai žinom tą seną pasakymą, ecclesia semper reformanda in capite et in membris, tai reiškia, bažnyčia visą laiką reformuotina tiek savanoriuose, tiek galvoje, ta prasme turint ne Kristų, bet pačią vadovybę, tai yra popiežių. Tai kaip pat visa bažnyčia senas pasakymas, galvoju, Euzebijaus ar kieno jis yra. Žodžiu, tai taip, kad bažnyčia visą laiką reformuotina kuria prasme, kad visą laiką mums reikia atsiversti ir kalbėti patį esminį dalyką, o esminis dalykas tai toks yra. Ir tie, kurie nori skelbti Evangeliją, čia žiūrėk, net apaštalas jau Paulius apie tai ir Petras kalba, ir Jokūbas, kaip netikusiai elgėsi jau patys net pirmieji krikščionys, atsiranda susiskirstimai, susiskaldimai, atsiranda pavydai, taip toliau, reiškia, kova dėl kažkokios įtakos ir panašiai. Tad klausimas, ar aš tikrai noriu būti tas, kuris esu tikintis, kuris kalba apie asmeninį Dievo pažinimą ir buvimą santykyje su Dievu. Tai buvimas santykyje su Dievu, tai pastovi malda, neįsakymų. Ne tai, kad jų laikytis, tai čia 100% reikia, čia jokios kalbos nėra, bet klausimas, ar krikščionybė, ar katalikybė, ar Kristaus pažinimas baigėsi įstatymais, ar čia tik tai yra viena sudėtinė dalis, svarbi dalis, bet kuri tik yra prielaida toliau, nedaryti blogio ir, prielaida išvengti nuodėmės, o toliau tai mano kelias yra asmeninio santykių su Dievu puoselėjimo kelias, tai čia visai kiti dalykai yra. Tai kadangi daugeliu atveju buvo nueita katechizacijos tuo keliu, kad štai reikia suteikti kažkiek informacijos ir čia kažkas pasidarys ir pasirodo, kad tas kelias neveikia, reiškia informacijos. Informacija, nekartą esam kalbėję apie tai, kad gerą atmintį turinčiam žmogui gali užtekti 15 minučių įsisavinti visą informaciją, bet tai neprakalbina širdies. Tai o kad prakalbintų širdį, tai pirmiausia tie, kurie skelbia Evangeliją, kunigai, katechetai, tikybos mokytojai, patys turėjo būti išgyvenantis asmeninį artumą su Viešpačiu, patys tuo gyvenantis, nes kitaip neįmanoma perteikti, reiškia, Dievo pažinimą. Aišku, Dievas gali pakalbinti ir kalbina, ir visai bedievis, ir per visokias ten, situacijas aplinkybės, bet tai yra tik tai, kaip sakyti, lašas jūroje. O bažnyčia tai misijinė bendruomenė ir ta misijinė pranašiška apaštalinė bendruomenė, jeigu tie pranašas pats, kaip sako Jeremijas kunigas ir pranašas, nežino, ką daryti ir vaikšto pasimetęs, tai tada, tai ko norėtis iš tų avių, žinai,
Taip, kad tada avis šaukia jums ir duok mums tinkamo maisto, o tas piemuo nepajėgus to tinkamo maisto suteikti, kadangi pats jo nesimaitina. Tai čia turim tokią bėdą. Tai ta rimta bėda, tai sakyčiau, kad atsiverskime patys. Čia nieko naujo, Makarijus, o ne didysis, pasakė atsivers pats ir aplink tave atsivers tūkstančiai, net ne šimtai, o tūkstančiai atsivers. Tai reiškia, ką reiškia, tai čia tik tai galėtume savo priekaištą kažkokį tai pasakyti ir prašyti Dievę apšviesk mus, kad tikrai taptume tikinčiais žmonėmis. Gerai, o dabar jeigu vis tik sustotumėm ties tuo reikalavimų arba negatyvių priekaištus išsakymų tiem žmonėm, kaip kabutėse evangelizacijos pradžia, ar ne? Nes gana dažnai būna taip, kad būna šeimos kažkoks narys, kuris tiki ir dažnai užsima priekaištavimu, nuolatiniu pasakymu, tas to nedaro, tas ano nedaro, tarsi moralinė viršenybė. Ir gaunasi toks dalykas, kad tikintis žmogus yra tas, kuris pastoviai zyzia. Nebūtinai, žinai, čia priklauso. Ne, tai nebūtinai, bet vienas iš tokių, kaip ir kalbėjau, vienas iš tokių priekaištų yra tai, kad tikėjimas perduodamas dažnai būtent negatyvia forma. Būna, kad ir pozityvė, žinoma, tai mes nekalbam apie tai. Matai, ta negatyvi forma dažnai kyla iš skausmo, nes žmogus su jis atrado tikėjimą, sakysim, Dievas jį pašaukė. Ir jisai supranta, kad štai, jeigu mano artimieji, patys artimiausi žmonės, kuriuos aš myliu, kurie man rūpi, ir jie, jeigu nepažįsta viešpaties, tai kur jie eina vietoj amžino gyvenimo, amžinos laimės, eina į amžiną pražūtį, ko gero, ne? Tai jiems labai rūpi ir tada pradeda kalbėti, priekaištauti, kad atsiverskit taip toliau, tinkama ar netinkama forma, bet pradeda kviesti. Tai čia reikia suprasti, kad tai reiškia, tai irgi yra greičiausiai, tai yra meilės kalba, tik tai tiek, kad jinai nepaveikiai atrodo, ar ten, nepatraukli, kategoriška, gali būti įvairiai, gali būti, bet žmogus dažniausiai kalba iš susirūpinimo ir iš meilės. O kadangi reikia kitą pusę suprasti, žmonės gyvena savo kategorijom, savo pasaulio dvasioje gyvena ir jiem kaip ir apaštalas Paulius, kaip sako, kodėl žydai, sako, negirdi, kodėl taip šydas dengia, tas sakys, taip, kad čia, žinai, tas šydas, nuodėmės šydas, nesupratimo, nepažinimo šydas dengia. Ir tu dažnai kalbėk nekalbėjus, bet jie negirdi paprasčiausiai, kol šventoji dvasia nepaskatins, kaip sako, šventoji dvasia kol nepaskatino, kad reiškia, prabiltum, išpažintum, Jėzus Kristus yra viešpas, tai tu ir neišpažįsti. Taip, kad čia, kuris kelias būtų teisingiausias, gal sakyčiau, aišku, priekaištų kelias gal toks nėra tinkamas, gal reikėtų šiek tiek kitaip daryti, pasimelst už šios artimuosius, papasninkauti už juos, nieko per daug jiems nekalbant. Nes mūsų tikėjimo laikysena turi liudyti, kad štai tikėjimas yra toks. Nes aš anksčiau įsivaizdavau, pavyzdžiui, anksčiau. Buvo laikas, kai aš apie tą charizminį judėjimą, kad štai jeigu žmonės patirs, pavyzdžiui, kokia yra Dievo galia per išgydymus, o ne per stebuklus, per egzortus, tai tikrai jis tikės. Ir subliūško mano šitą iliuziją. Aš tik drąsiai galiu subliūško. Kas įdomybė, žmonės, sakysim, pasiima tarsi saldainį, ne? Tas kažkokį tai, pavyzdžiui, per egzorcizmą išvarė Dievas piktąją dvasią per maldą. Ir aš jau visą laiką įsivaizduoju, dabar šitie žmonės sugal, kaip jie melsis, kaip jie ten dorai gyvens, kaip tiesiog neatsiplėš nuo viešpaties. Jie turi blogio patirtį, tiesioginę kaktomušą. Taip, blogio patirtį turi ir Dievo meilės patirtį turi. Ir nieko panašaus neįvyksta. Daugeliu atveju, tarp kito, čia kai žinai, 10 kaip ten tų rapsuotų išgydė, vienas tik sugrįžo padėkoti. Labai keista, nes tikrai buvau tikras, kad artimieji, kaip visi puls dabar jau čia laimėti žmonės, nieko panašaus. Tai įsivaizduoju, kaip yra. Jo, ir tas pats apie šventosios dvasios prisilietimą charizminiam atsinaujinimui. Taip, ir dabar, žinai, daug žmogus sureikšmina visai kitus nereikšmingus dalykus, o kad man, kaip Dieve man tave pamilti, kaip priimti tavo meilę. Tai čia mūsų visų, reiškia, tas toks, apakimas yra, kad nelabai mums ta Dievo meilė rūpi, kaip Dievo atsiliepti, nes matai, čia labai suprantama, nes mūsų prigimtis ko nori galios, nori galios, sėkmės, o Jėzus yra ant kryžiaus, ne visai populiaru, visai nepopuliaru. Ir kai tas pamatai, sakysim, šventųjų gyvenimus paskaičius, o ne ar ten, ką norim. Ar ten, šventieji paskelbti, nepaskelbti, kaip pavyzdys, kad ta pati Faustina, ar tėvas Pijus, labai įspūdingai atrodo tėvo Pijaus žaizdos, ne, kaip įspūdinga, ne, kaip jis ten, paskaitom apie jį, pavyzdžiui, kad jis ten įžvalgos dovaną turėjo, ne, arba ten kitų tų vadinamų įžvalgos dovaną turinčių žmonių gyvenimą. Taip,
pati dovana. Bet kai pradedi skaityti, domėtis, kaip jie gyveno, kad amžina kančia, lygos, suspaudimai, naktiniai košmarai, pasninkai, žodžiu, persekiojimai, pasityčiojimai. Jo. Vienos problemas ištisinės, tai tada galvoju, nereikia man tų dovanų, žinai. Aš gal taip kažkaip patogiau duokit man gyventi. Nu, va, ir taip, kad čia tas prieštaravimas tarp malonės veikimo ir klausimas, kodėl per kryžių turi ateiti malonė, kodėl, kas turi tą atsakymą. Tai jeigu būtų kitas atsakymas, Jėzus nebūtų ant kryžiaus. Bet Jėzus yra ant kryžiaus ir sako, būk mano mokinys, ne, tai reiškia, nešk su manim kryžių. Tai ir kai kalbėjom apie mokinystę, tai tiesiog nesinorėjo net paminėti, tai kad būk su manim, nešk kryžių pasaulio išganimui. Tai va, taip, kad ir čia tas katechizacija, evangelizacija, mes galim visokiausias programas ten kurti, visą kitą, tai neblogi dalykai, psichologiškai apdirbtos tas programas, taip toliau. Kaip nieks nesigauna, taip nieks nesigauna. Kaip bažnyčios tuštėja, taip tuštėja. Reikia visai kitų dalykų, reikia žmonių, kurie įtikėtų kryžiaus paslaptį. Tai va. Ir tame matytų Dievo meilę ir norėtų toj meilėj Dievo dalyvauti. Tai o čia yra sunkus dalykas. Tai nu, ir toks, sakykime, Šventą Pranciškų su Domininku. Ne, bažnyčia 11 amžiuje buvo didžiausia krizė, ten nuo 8, 9, 10 amžiuje ten didžiausia krizė. 2 asmenys, kurie sutinka klausyti Dievo. Ne. Nu, paskui 16 amžiuje Teresė Avilietė, ne, Jonas nuo kryžiaus, Ignacas Lojola. Vėl atgimimas tam tikras ateina. Taip, kad čia klausimas toks būtų, ar aš noriu Jėzau atsiliepti tavo kryžių, tavo kvietimą ir tai reikia sąžiningai pasakyti, kad nebaisiai. Tai čia problema yra. Gerai, bet šiuo atveju reikėtų mums pakalbėti ir tiesiog aptarti, ką kryžius sako. Juk dažniausiai, pavyzdžiui, jeigu mes kalbėsim ar ne, kaip paprastai žmogus supranta kryžių, tai, kaip kryžių, kaip kažkokią naštą, beviltišką, skausmingą, be prisikėlimo patirties. Dažniausiai, pavyzdžiui, tarkim ar ne, vėl negaliu sakyti statistiškai, bet paprastai žmogus supranta kryžių tikrai kaip neprisikėlimo, bet kaip vargo ir kančios, sakykim, ženklą. Tai šiuo atveju vis tiek Jėzaus žinia nebuvo tik tai, kad, vargsit, taip ir numirsit. Ne, tai kalba apie žmogaus išaukštinimą iš tikrųjų. Gerai, jeigu reikėtų, pabandykim tiesiog, ar ne, reiškia, Jėzaus kryžius pirmiausia sako apie Dievą ką? Nes žmogus, tarkim, ar ne, pavyzdžiui, statistinis Jonas arba Onutė, jis sakytų ką? Kai aš išgirstu apie kryžių, man atrodo, kad vargsiu, mučysiuos ir nežinia, kas gaunas. Tai kiti net sako, nenešiau kryželio, nes užsikarsi, reiškia, vargus, rūpesčius, taip jo, prietaras. Lygiai tas pats dalykas prietaras yra labai liūdnas, reiškia, netgi nukreiptas prieš krikšto, tą gražią tradiciją, kad krikšto tėvai dovanoja krikšto vaikams krikšto kryžių pakabinam ant kaklo, kad tai būtų, vadinkim, priminimas, ar ne. Ir staiga sako, negalima, nes čia prasidės, vadinkim, kažkokie vargai. Gerai, kad išblaškyt, vadinkim, neteisingai suvokiamą kryžiaus paslaptį, tiesiog kaip keliais, vadinkim, teiginiais galima būtų pasakyti iš tikrųjų, Jėzaus kryžiaus paslaptis yra kas? Juk tai yra gyvybės medis. Taip, tai yra už mūsų sumokėta kaina. Iš tikrųjų, Dievo meilės išraiška, tiesiai šviesiai pasakyti, reiškia Dievo meilės išraiška, kad žmogus būtų sugrąžintas pas tėvą. Žmogus turėtų kelią pas tėvą. Ir tas žmogus, kuris mato kryžiuje tik skausmą ir kančią, bet nemato Dievo meilės, jis nesuvokia, nesupranta, kaip minėjai, ar tai šydas, ar tai vidinės kažkokios nuostatos yra. Taip. Tai va, bet nėra mums paprasta šiandien žmogui, reiškia, kryžiuje pamatyti meilę, nes kaip kryžiuje tu gali pamatyti meilę. Štai čia yra kalba apie to, kad vis dėlto šitas mūsų gyvenimas yra visiškai laikinas ir, reiškia, amžinybė, pergalė, jeigu taip sakyti, pergalė Kristuje yra mums atnešama per kryžių. Tai ir štai, kai kalbam apie tas patirtis, kaip man tapti krikščionimi, kaip paskelbti Evangeliją, kad štai, jeigu mes be amžinybės perspektyvos, be tos laikinumo mūsų suvokimo, tai kažin ar mes panorėsime realiai glaustis prie to kryžiaus, nes aišku labai patogus gyvenimas, turiu pinigų, taip toliau, kažkaip čia prasikantavosiu ant to gyvenimo, kažkaip nusensiu ir mirties tas
riba mums kažkur tokia nusitrina ir amžinybė iš vis išnyksta, tarsi išnyksiu, išeisiu ir man nerūpi, nerūpi. Tai čia toks, aišku, nerūpi niekas ir todėl labai sudėtinga paskelbti gerą evangeliją, gerą, ta prasme, naujieną žmogų, kuriam nerūpi jo amžinybė, kuris vis dar gyvena iliuzijoje, kad aš kažkaip čia galiu patogiai įsitaisyti. Tai štai tas kalbėjimas toks, turi viešpas apšviesti, žinai, nes faktiškai gyvenam tokiai pagonybei, kur sureikšminami laikiniai dalykai, kurie tapo stabu iš tikrųjų tapo. Tai numitinti tą mūsų patogų gyvenimą, Dievas, aišku, greitai gali numitinti per visokias ligas ir bėdas, bet aišku, pirmiausia, pats žmogus turėtų pasirūpinti, kad štai Dieve noriu, aišku, tikrai, tikram santykiui su tavim būti, žinau, kad mano gyvenimas laikinas, ir noriu tiesiog tavo meilę, kad paliestų kitus žmonės. Tai ką mes galim, kokią išvadą galim padaryti? Vienas iš tokių gražių įžodinimų, reiškia, žiūrint į kryžių su krucifiksu, su nukryžiuotoju, esu girdėjęs, kad tai yra ženklas, kad Jėzus sako, aš kentėsiu tol, kol tu patikėsi, kad aš tave myliu. Vienas iš tokių įžodinimų žinių yra, ar ne? Tai iš tikrųjų norėtųsi, kad aš, tu ir visi klausytojai, žiūrėdami į kryžių, paklaustume, šiai dienai, ar aš matau Tėvo meilę kryžiuje? Taip. Ir duok Dieve mums šventosios dvasios, kad tikrai atpažintume, kad bus tų sunkumų, bus tų kryželių ir visų kitų dalykų, bet kad tas Dievo traukimas link jo yra pagrindinė žinia. Tai čia ir yra tos evangelizacijos ar katechizacijos, iš tikrųjų šaltinis tikros ir teislingos, kaip šventas raštas ką sako, pažinti Dievo meilę, pažinti, tik kol mes jos nepažinom, tai mes, tada mes apie kažką kalbam, apie kažką, maždaug, bet esmės tai nepaliečia ir todėl labai sudėtinga ir evangelizuoti, ir katechizuoti, ir patiems tikėjimu gyventi. Tai daug Dieve pažinti tavo meilę. Ir patirti ją. Taip. Amen. Amen.